Rusijos žemieji parlamento rūmai po pirmojo skaitimo pritarė įstatymo pakeitimui, kuris numato neliečiamybę prezidentams ir pasibaigus jų kadencijai. Tai yra vienas iš įstatymo konstitucinio įstatymo pakeitimų, kuriems buvo pritarta vasarą referendume ir kuris leistų Vladimirui Putinui po 4 metų dalyvauti prezidento rinkimuose. Kalbuosi su užsienio naujienų redaktoriumi Justinu Vainilavičiumi. Justinai, šiuo metu galiojantis įstatymas numato neliečiamybę tik kadenciją, tik pareigas einantiems prezidentams. Kas pasikeistų, jeigu būtų priimtas naujasis įstatymas? Labas, Rasa, tai taip, šiuo metu neliečiamybė, teisinė neliečiamybė taikoma tik tai už tuos metus, kuriuos Rusijos, na, tarkim, tuos metus, per kuriuos eitos prezidento pareigos. Tai, o naujojų įstatymų šitas periodas būtų išplėstas visam gyvenimui. Tai reiškia, kad netgi palikęs postą prezidentas, prasikaltęs prezidentas, gali nesitikėti teisinio kažkokio persekiojimo, jeigu padarytų nusikaltimą. Ir tai būtų taikoma ir jų šeimos nariams, taigi iš esmės nebūtų galima prieš juos vykdyti jokių kratų, kviesti apklausas ar konfiskuoti turtą. Išimtis būtų daroma tik tai valstybės išdavystės arba labai sunkių nusikaltimų atveju, bet taip kaip tai suformuluota tame įstatymo projekte, netgi tokiu atveju būtų gana sudėtinga procedūra. Kam ir kodėl toks įstatymo pakeitimas yra reikalingas, nes suprantu, kad jis nebus taikomas Sovietų Sąjungos prezidentui Michailui Gorbačiovui? Ne, jis būtų taikomas tik tai Rusijos prezidentams, tai kadangi Michailas Gorbačiovas buvo Sovietų Sąjungos lyderis, tai jam šis įstatymas negaliotų, tas buvo pabrėžta ir per projekto svarstymą, tai iš esmės šiuo metu tiktų tik tai Dmitrijui Medvedevui, kuris 2008-2012 metais buvo Rusijos prezidentas, kol klusniai pavadavo tuo metu premjero pareigas prisijėmusi Vladimiro Putino, kol galiausiai jis vėl sugrįžo į prezidento postą. Medvedevui tai naudinga, nes jisai įsivėlęs į įvairius, yra kaltinamas įvairiais korupciniais sandoriais, bet be abejo, kad visas šitas įstatymas yra sukurtas Vladimirui Putinui, tai kaip dar viena priemonė, kuri užtikrintų arba jo valdžios tęstinumą, arba tas saugumo garantijas. Jeigu kažkas nutiktų ir kai jis baigs dabartinę kadenciją 2024-aisiais, jis, tarkim, prarastų tą įtaką ar tą galę. Įdomu tai, kad tuo pačiu skaitimu žemuosiuose parlamento rūmuose, valstybės dūmoje taip pat buvo priimtas įstatymo projektas, kuriuo visiems buvusiems prezidentams garantuojama ir vieta federacijos taryboje, tai yra aukštuosiuose parlamento rūmuose, tarsi tokiam senate, kur taip pat, kurio nariai taip pat turi teisinę neliečiamybę. Putinas, tos konstitucinės pataisos Putinui garantuoja galimybę dar 12 metų 2024-aisiais siekti prezidento kadencijos, vienos 6 metų kadencijos ir kitos 6 metų kadencijos. Kiti jam atviri keliai, kuriuos numato referendumų priimtos konstitucijos pataisos, tai jisai galėtų paskui siekti ir galbūt premjero posto arba vadovauti naujai įkurtai institucijai, tai yra valstybės tarybai ir taip išlaikyti toliau savo įtaką ir savo galę. Taigi šita neliečiamybė yra tik tai vienas iš daugybės būdų, jeigu kažkas nutiktų ir Putinas negalėtų tęsti savo valdymo arba kažkaip jį pakeistų, na, jam nepalankios politinės jėgos. O Putiną persekioti turbūt tikrai būtų už ką. Tai buvo užsienio naujienų redaktorius Justinas Vainilavičius. Ačiū tau, Justinai.